Labas vakaras. Pasitikdamas naujosius 2012 metus iš nacionalinės loterijos 10 milijonų studijos sveikinuosi aš, Gintaras Mikalauskas. Paskutinis šių metų nacionalinės loterijos lošimas prasidės jau netrukus, o jis bus šventinis, dosnus ir stebuklingas. Jau trauksime 37 kamuliukus su laimingais skaičiais. Juk kiekvieną savaitę mes pridedame po vieną papildomą kamuliuką, taip didindami jūsų šansus laimėti. Taisyklės. Loterijos bilietė yra 3 skaičių deriniai – A, B ir C. Piniginis prizas bus jūsų, jei išbrauksite A arba B derinį sulig paskutiniu tiražo kamuliuku. Jei sulig 33 kamuliuku užbrauksite C derinį, laimėsite nacionalinį prizą – 10 milijonų litų. Šį lošimą stebi komisija, o prizų išmokėjimą garantuoja draudimo bendrovė Lloyds of London. Dėmesio į ekranus – laimingi skaičiai. Pirmin! Pirmas šį vakarą laimingas skaičius. 90, 70, 72, 50, 32, 1, 82, 6, 76, 87, 69, 11, 21, 16, 75, 37, 12, 66, 73 ir dar vienas laimingas skaičius, tai 43. Na, pažiūrėkime, kaipgi jums sekasi paskutinysis 2011 metų nacionalinės loterijos lošimas. Ohoho, viename bilete trūksta užbraukti tik 5 laimingų skaičių, 5 žingsneliai, 10 milijonų. Kamuoliukai ir laimingi skaičiai, 38, 30, kitas skaičius, 15, įtampa auga, 51, 85, 77, ohoho, puikus skaičius, 57, 26, jaučiu, šiandien kažkam atiteks 10 milijonų, 81, 67, na labai, labai įdomu, o kaipgi sekasi mūsų žaidėjams. Dėmesio, viename bilete trūksta užbraukti 3 skaičių, 63, 8 ir 33 šio vakaro. Kamuliukas yra laimingas skaičius, 79. Na kągi, mylėjai, naujieji metai yra tikrai didžiulė šventė. Ta proga aš išėmu 1 milijoną litų ir trauksiu dar 4 laimingus kamuliukus, kad jūs būtinai laimėtumėte tą milijoną. 68, 18, dėmesio, 2 bilietuose trūksta užbraukti tik 2 laimingų skaičiukų ir 1 milijonas litų į jūsų kišenę, mėlyjei. 58. Toks prieš paskutinis laimingas skaičius. Ir paskutinis šio vakaro laimingas skaičius yra skaičius 65. Ar turime mes, na, milijono litų laimėtoje? Kągi, mėlyjei, žvilgterėkime į visą lentelę. Kaip jūs pasidalinote mūsų nacionalinės loterijos prizinį fondą? Puiku!
A prizo laimėtojai pasidalino po 16 litų, B prizo laimėtojai pasidalino po 1404 litus. C prizo, tai yra 10 milijonų litų, laimėtojo mes šį vakarą ir šiais metais jau neturime. Tačiau 5 bilietuose truko užbraukti tik 2 laimingų skaičių, kad laimėtumėte milijoną, mėlėjai. Kiti metai, juodojo drakono metai, jie mėgsta energingus žmonės, tuos, kurie pirks nacionalinės loterijos bilietus. Nacionalinės loterijos bilietus pirkite tiesiog dabar, siūsdami SMS arba skambindami trumpuoju numeriu 1612, interneto svetainėje 10milijonų.lt, prekybos centruose Maxima ir Rimi. Taip pat galite pirkti, pasitikrinti ir atsiimti laimėjimus R-kiosk, Lietuvos spaudos kioskuose, Lietuvos pašto skyriuose. Mėlėjai, kaip ir žadėjau, jūs netrukus laimėsite 22 200 papildomų piniginių prizų, kad naujieji metai būtų dar geresni. Spaudžiu mygtuką. Prieš naujuosius tiek daug papildomų prizų, kad visų ir negalime parodyti. Todėl jūs, mėlėjai, nepamirškite atsiimti laimėjimus ir pasitikrinti bilietus Lietuvos spaudos kioskuose, R kioskuose, Lietuvos pašto skyriuose. Šiandien tiek. Linkiu nuostabaus naujųjų metų susitikimo ir susitiksime su jumis jau kitais metais. 2012 metais, ketvirtadienis, 10 milijonų diena. Lygiai 18:28 aš pakviesiu jūs prie ekrano ir trauksime jau 38 laimingus kamuoliukus. Naujųjų metų proga. Pirkite juos ne tik sau, bet ir savo artimiesiems, nes kitą ketvirtadienį jūs dar laimėsite 10 tūkstančių papildomų piniginių prizų. Padovanokite brangiausiems žmonėms 10 milijonų. Iki.